Garbėsiu Kristui, brangus broliai seserys Kristuje ir gavėnios laikotarpyje mes esame ir labai yra svarbu pamatyti tam tikrą testinumą. Testinumą tarp Dievo žodžio. Praeitas sekmanis buvo apie Jėzaus gundymą ir Jėzaus gundymą atsiskleidė paprasčiausi tokie velnio mėginimai, išbandymai. Jei tu esi Dievo sūnus. Ir tai pasikartoja du kartus. Ir šį sekmanį iš tikrųjų mes atsidurėme visai kitoje vietoje. Tai atsidurėme ant Taboro kalno. Ir čia įvyksta teofanija, kur balsas iš dangaus debesyje sako, šitas yra mano mylimasis sūnus. Ir iš tikrųjų ši teofanija atskleidžia, kas yra Jėzus. Ši teofanija pasako tikrą Jėzus tapatybę. Bet šioje teofanijoje, kurią mes girdėsime sekmanį, yra labai daug tokių smulkių detalių, kurias mes pasižiūrėsime didžiau, galime suprasti, galime pamatyti daugiau evangelinių tų spalvų. Pirmiausia, labai yra svarbu laikas, kurio metu vyko Taboro kalno teofanija. Tai yra rudens laikas ir kaip kuri švento rašto tyrinėtojai sako, kad tai buvo palapinių šventės laiku, palapinių šventės metu. O palapinių šventė vykdavo tada, kai žmonės nuimdavo derlių. Ir jie iš palmių šakų pasidarydavo kaip ir palapines, kuriuose gyvendavo visą savaitę. Būtent šis tas simbolinis savaitės laikas, 7 dienų laikas, atspindėdavo, simbolizuodavo tai, kad išrinktoji tauta, būtent kol keliavo iš Egipto į pažadėtąją žemę, dykumoje gyveno palapinėse. Tai žydai ir dabar švenčia tą šventę ir gyvena savadarbiuose tokiuose palapinėse. Antras labai svarbus dalykas, antroji detalė, kuri truputėlį kitaip gali nušviesti ir parodyti akivaizdžiau, kur vyko būtent visas Taboro kalno įvykis, kur vyko šio teofanija. Tai yra Šiaurės Palestina ir tenais yra gana kalnuota vietovė. Ir Taboro kalnas, kaip be būtų keista, geografiškai žvelgiantis yra tokiam kaip ir slėnyje. O iš slėnio perspektyvos žiūrint, tai yra labai aukštas atrodydavo vizualiai kalnas. Tai reali vieta. Tai mes turime du tokius svarbius dalykus – laiką, palapinių švenčių metu ir vietovė, tai būtent slėnis. Kitas labai svarbus dalykas – tai yra mokiniai. Jėzus pasiima tik 3 mokinius. Tai yra Petrą, Jokūbą ir Joną. Ir kodėl 3? Ir kaip kurie švento rašto tyrinėtojai sako, kad tai yra vadinami tokie apaštališkiai ratai. Iš pradžių 72 mokiniai, apie tai kalba yra evangelistas Lukas. Po to iš tų 72 Jėzus išsirenka 12 apaštalų. Ir kas įdomiausia, tarkim, žvelgiant su tam tikra sąsaja į skaičių 12, mes galime pastebėti, kad visa Izraelio tauta, išrinktoji tauta, buvo sudaryta iš 12 giminių. Tai labai gražiai susišaukia, kad kiekvienas apaštalas tarsi iš vienos giminės. Ir apreiškimo knygoje irgi sakoma, kad bus 12 teisiųjų, 12 sostų. Tai labai graži sąsaja tiek su Senuoju testamentu, tiek su Naujuoju testamentu, ypač paskutinėje knyga, apreiškimo knyga. Kitas labai toks įdomus dalykas, tas trejetukas, Petras, Jokūbas ir Jonas, tai būtent šie apaštalai, kaip sako sinoptinės evangelijos, buvo patys pirmieji, kuriuos Jėzus pasikvietė sekti paskui. Ir būtent juos Jėzus pasikvietė ir po paskutinės vakarienės eiti kartu į Getsemanės sodą ir melstis. Tai nutaralu, kad Jėzus
tais pirmaisiais išrinktaisiais mokiniais jis labiausiai, galima sakyti, tam tikrą prasme ir pasitikėjo. Taigi, trejetas. Po to kitas labai toks įdomus dalykas, kuris įvyksta užlipus ant kalno, būtent kalnas, kaip toks yra Dievo buvimo vieta. Ir būtent kalnas yra ne pirmą kartą paminimas ir Sinajaus kalnas, ir taipogi ir Golgotas kalnas, tai tokie svarbiausi kertiniai įvykiai, tai vyksta ant kalno. Dekalogas, Jėzaus mirtis, atpirkimas irgi ant kalno vyksta. Bet pati teofanija, jinai labai yra turtinga. Ir tas dialogas tarp Jėzaus, Mozės ir Elijo. Labai, labai graži biblinė vieta. Ir iš tikrųjų mes čia galime pamatyti tokį labai svarbų akcentą, kad Mozė yra tas, kuris išrinktai tautai nuo Dievo duoda dekalogą, duoda tuos 10 žodžių, 10 įsakymų, kurie yra surišti su mūsų žmogiškąja prigimtimi. Elijas yra pranašas, per kurį Dievas iš tikrųjų labai didelius darbus padarė. Ir būtent šis dialogas parodo, kad Jėzus yra aukščiau už įstatymą, yra aukščiau už pranašus. Jis savyje, galima sakyti, jo asmuo savyje sutraukia būtent tos visas tą įstatymą, kaip po tokį ir pranašystės jėjas yra būtent to įstatymo įsipildymas. Kitas labai toks įdomus dalykas, kuris įvyksta ant Taboro kalno šios teofanijos metu, tai galima sakyti, švenčiausios trybės apsireiškimas. Užeina debesis, pasigirsta balsas, šitas yra mano mylimasis sūnus. Ir čia mes iš tikrųjų matome tam tikrą triasmenio Dievo būtent kaip ir poziciją. Matome, kad Dievas yra triasmenis. Jis nuolatos būna santykėje su savo sūnumi. Tėvas ir sūnus. Bet debesis kaip po toks yra tikrai gana senas biblinis įvaizdis. Ir tarkim, jeigu pasižiūrėtume į išėjimo knygą, mes išėjimo knygoje rastume, kad kai išrinktoji tauta išeina iš Egipto, priek jos visą laiką traukia debesis. Debesies stulpas. Kitas labai toks senojo testamento pavyzdys, tai yra, kad susitikimo palapinė, kur buvo sandoros plokštės, Mozė, kai įeidavo į tą susitikimo palapinę, debesis, jisai nusileisdavo į tą palapinę. Ir šventykla taipogi irgi labai yra svarbi, būtent debesies atžvilgių. Šventykla pripildydavo viešpaties artumas, kuris pasirodydavo kaip per debesį. Taigi, debesis yra Dievo artumo ženklas. Kitas labai yra svarbus atsikartojantis elementas, tai yra, šitas yra mano mylimasis sūnus. Ir būtent tai jau mes išgirstame jau ir Jordano įvykį, Jėzaus krikšto įvykyje, kai Jėzų pakrikštijus praplyšta dangus ir pasigirsta balsas, šitas yra mano mylimasis sūnus. Tik tai skirtumas tas, kad evangelistas Matas dar prideda, klausykite jo. Dar labai toks smulkus biblinis momentas, tai yra tai, kad Jėzaus drabužis, jisai suspindi. Jis tampa labai baltas, skaičiai baltas. Ir būtent šis Jėzaus drabužis, galima sakyti, yra tam tikra sąsaja su apreiškimo knyga, kad tie, kurie išplauna avinėlio kraują savo apsiaustus, jie tampa balti, skaičiai baltas drabužis. Dar toks labai vienas svarbus dalykas, tai yra tos palapinės, apie kurias apaštalas Petras užsimena. Ir gera mums čia būti, pasistatykime tris palapinės. Ir iš tikrųjų tai labai yra svarbu suvokti tai, kad
būtent visas tas įvykis vyko palapinių šventės metu, tai gali būti, kad apaštalas Petras tikrai pagautas tos nuotaikos, jisai prašosi, kad pastatyti tas tokias tris palapines. Labai yra gražus momentas, būtent visos šitos teofanijos kontekste, tai kad mokiniai jie įsigasta, tai yra normali žmogiška reakcija būtent į šį nesuprantamą Dievo žingsnį. Ir iš tikrųjų čia mes pamatome, kad mokiniai jie sukniumba, jie įsigasta, bet po teofanijos lieka tik tai vienas Jėzus. Ir mums dabar va, gyvenantiems jau praėjus daug laiko nuo Jėzaus įvykio, labai yra svarbu suvokti paties Jėzaus prieėjimo prie apaštalų tą tokią potekstę, kuri yra skirta mums kiekvienam. Ir iš tikrųjų Dievas yra tas, kuris trokšta žmogų su žmogum bendrauti, trokšta to žmogiškojo santykio. Jis nenori santykio, kuris yra paremtas kažkokia baime. Jis nori to meilės santykio. Ir būtent tas meilės santykis yra reikalaujantis tam tikros aukos. Ir ta auka, kaip ir išryškėja, lipant nuo kalno, sako, niekam nepasakokite apie šį įvykį. Tylėjimas šiuo atveju yra tam tikras pasiaukojimas, tai yra tam tikra aukos forma. Ir būtent čia paties Dievo iniciatyva, toje dieviškumo šviesoje apaštalai, jie pamato savo tą žmogiškąjį ribotumą, pamato tam, kad naujai galėtų prisileisti patį Kristų prie savęs, įsileisti jį į savo tą žmogiškąją tikrovę. Ir būtent gavėnios laikotarpyje mums yra labai yra svarbu suvokti, kad liturgija, Eucharistija yra tarsi kopimas į kalną ten, kad pajaustume tą dieviškumą, kad pamatytume tą dieviškumą, kuris iš tikrųjų slepiningu būdu per švenčiausiai sakramentą yra pasirodantis mums.